patikimas, taupus ir stilingas šildymas bei vėsinimas visus metus su Daikin oras oras šilumos siurbliais. Sveiki visi ir vėl įsijungę mūsų pokalbių laidą. Šiandien į studiją atvyko atsargos majoras Albertas Daugirdas. Sveiki. Leidinių išgyvenimo atmintinė autorius ir daugybės kitų su šia tematika susijusių metodinių medžiagų, leidinių, brošiūrų, paskaitų autorius. Aš prisiminiau Albertą šiek tiek anksčiau, negu pradėjo kristi raketos ant Izraelio miestų ir kai iš Libano pradėjo trauktis sostinės gyventojai, nes Albertas apie šią temą kalba daug metų, ji yra aktuali visada, tačiau kaip yra iš tiesų, galvojant apie situaciją, kuri keičiasi gal net greičiau, negu galima buvo anksčiau įsivaizduoti. Konkrečiai 17 metų interviu sakė, kad turėtų būti ruošiamasi, nes nesiruošiant teks ant menčių pagulė dar 100 metų. Ar nuo to laiko kas nors, į kurią nors pusę pajudėjo, ko gero akivaizdžiai, bet visgi tempai turbūt mus labiausiai domina? Na, kaip sakau, jau ant keturių stovim, kaip imtynininkai, nuo menčių situacijos jau atsikėlėm, tai atsispaudėm šiek tiek, tai yra progreso. Tai aš bandžiau žiūrėti pagal oficialias net apklausas, kurios buvo daromos šį pastaruosius kelis metus leidiniuose, internete publikuojama, kiek žmonių pasitrauktų, kiek liktų, kiek nežino, ką veikti. Ir visai neseniai prieš 3 savaitės galbūt buvo čia viena iš apklausų publikuota, gal prieš mėnesį, ir ten atsirado 16, beveik va, 17% su metais sutinka žmonių, kurie dar nežino, ką daryti. Bet prieš 1,5-2 metus, jau vykstant pilnai invazijai į Ukrainą, buvo 20%, kurie vis dar sakė, nežinom, ką daryti. Tai reiškia, jeigu taip žiūrėt, po truputį gerėja situacija, pradeda persiskirstyti sluoksnį, tai šiaip gera žinia, vadinasi, ne veltui eina visos pastangos, kokios jos ten bebūtų. Na ir valstybė, valdžia arba žmonės, kurie šiuo metu atsakingi už valstybę, irgi juda, ne taip gali galbūt greit judėti kaip kariuomenė arba visuomenė, bet visgi išėjo dar vienas leidinys, matau, kad jisai čia ir studijoje šiandien, atmintinėje krizė arba karas kaip elgtis. Tai mes jam šiandien skirsim nemažai laiko, bet aš visgi norėjau pradėti nuo senesnių laikų, kai mes buvome panašaus amžiaus, 19 metų, 1921 metų sausis, kai viskas vyko be atmintinių, bet kažkaip įvyko. Ir truputį per, aišku, daugybę kartų nagrinėtas, aptartas detalės sausio 13, bet vis dėlto tuo metu ir mes, Fuksai, reiškia, žurnalistikos Vilniaus universiteto, jūs Fuksai pedagoginio berods, ne, istorijos, kaip suprantu, atvažiavę. Irgi tas toksai gyvenimas didmestyje atrodytų jaunystės tokie, na, žavesiai, bet labai įdomi laiku atsitinka, kai kaupėsi grėsmė daug konkretesnė negu dabar, jokių čia NATO, jokių čia kažkokių užnugarių, mes net nesuprantame, kur mes esame. Ir visgi žmonės, jų Lietuvoje yra daugiau, jie pradeda žiūrėti į ką tik buvusią kariuomenę, kuri neva gynė, į kurios paradus eidavom, kaip į grėsmę ir kaip jie pasirodo tada, kai jie pradeda daryti tai, ką darė daugybę amžių, aišku, bet mes turbūt nemanėm, kad jie gali šitaip į savo miestus, nu, kurios laikė savo miestais, veržtis. Kaip atsitiko tuo metu, kad studentas pedagoginio, iš kur iš atvykęs? Iš Raseinių. Atsiranda aukščiausioje taryboje tuometinėje, duoda priesaiką ir ruošiasi tenai iki paskutinės akimirkos ginti tėvynę. Kas ten atsitiko? Kiekvienas atvejis, matyt, būtų individualus ir kai su bendražygiais karts nuo karto pasišnekam, perkratom va, tuos pasirinkimus, kodėl tai pasielgėm ne kitaip, po truputį vis tiek prieinam prie minties, kad na, mūsų įtakoja daugybę smulkių faktorių, kurie ruošia dirvą tiems sprendimams. Ir kai dabar kartais irgi ieškoma, tai kaip pasielgti tinkamai, kaip čia ugdyti valią priešintis, atsparumą ir panašiai, tai viskas galiausiai sueina į istorijos žinojimą, kiek mes apie savo praeitį žinom, ten išmoktas, neišmoktas pamokas, kuo galim didžiuotis, ir į šeimos ratą.
Net jeigu ten apie istoriją neypatingai, pas mane buvo, šeima mano buvo paprasti žmonės, darbininkai iš valstiečių kilę, sunkiai dirbę gyvenę. Ir tai, kas vykdavo giminės susiejimuose, mums mažiem vaikam būnant, girdint, kaip prieš pat užmiegant saldžiausias miegas, kai suaugę kažką aptarinėja, ginčiasi apie Amerikos balso tezes kažkokias, kas ten per balsas, neaišku, bet jis būtinai naktį tik girdimas. Ir tu po truputį ten girdi įvairių pavyzdžių apie kažką trispalvę, apie sovietų ten kažkokius veiksmus. Ir tai kapsi į tave. Kai aš 85 metais pirmą kartą atvykau į Vilnių, į dainų šventę, kaip šokėjas, pamačiau lazdynus su ten tais 12-aukščiais namais, kaip grybais iš miško kylančiais. Tai pirma nuostaba sostinė, mažo miestelio gyventojai, ir vėliau tai, ką aš pamačiau Vilniui. Rusakalbis miestas. Lietuviškai sunku išgirst kažką. Ir tas kontrastas, kaip tai gali būti? Mano valstybė, mano šalis, aš ten nekotiravau, sovietinė, okupuota, ne, nieks nešnekėjo mano aplinkoje per daug. Ir tas kontrastas, kodėl taip yra, kodėl šūkiai, dadim stranė ugletin, slava partijai, viskas rusiškai, kodėl lietuviškai? Pradėjo man klausimai kilt. Ir iš kur tai? Tai aš vis suvedu. Iš mažų va, šitų prikapsėjimų, kontrastų, kažkas kažką pašnekėjo, pasitarėm ir po truputį priaugom prie 90-91 metų, matėm, ką darė sovietai Tbilisyje, ką kitose respublikose bandė daryti pas mus. Pirmas išpolis, bananų balius, visi sąjūdžio paskui veiksmai ir prieš tai. Budino nepaprastai, kaip taip mum melavo. Visą laiką skiedė apie mūsų istoriją, apie mūsų pasiekimus, mūsų kalbą. Ir tas toks atsirado pasipriešti. Taip negali būti. Na ir paskui Šapoka, kad ir kaip iš jos šaipytusi, bet pirma lietuviška be ideologinių sovietinių nukreipimų istorijos visa plejada. Ir tada tu suvoki, mes kažką tokio turėjom. Tai čia tie va žingsniai, kurie vienas po kito atvedė būti tom istorinim akimirkom pačiai svarbiausiai turbūt Lietuvos nuo 20 amžiaus po 18 metų akimirkoje. Ir kas tada buvo toliau? Kiek jūsų tokių jaunų ir prikapsėtom smegenim buvo ir ką jūs savo galvojate? Ar jūs tai atsiminėte tos laikus? Tiesą sakant, ne tiek daug mūsų ir ten buvo, nes pats momentas, kai reikėjo priimti sprendimą, buvo sausio 8, 91, tas spaudos rūmai. Netgi dar ankstesnis, tai kaip pabandė penktoji kolona po kainų padidinimo. Pabandė tą rytinį šturmą atlikti ir aš buvau Mažvydė. Egzaminų sesiją reikėjo ruoštis ir tu blaškaisi. Ir čia pareiga prieš save, prieš pedagoginį, prieš tėvus reikia kažkaip tos mokslus stumti į priekį, o už lango mitingai, triukšmas. Ir tą rytą aš net laikiau to, kas vyko, nesigilintamas, kas ten vyksta. Tiesiog vienas iš mitingų. Patraukiau link bendrabučio ir sutinku studentų grupę, kurie jau traukė link parlamento ir sako, pakvietė mus. Reikia saugoti, sako, valdžia kreipėsi per radiją. Ir taip tokių grupelių pasirodo buvo jau keletas. O nebuvo taip, kad man pavyzdžiui, nuo pat paskelbimo, ir aš su Bičkausku, aišku, pirmakursis ten, nu, ten dariu interviu, ten visokių buvo idėjų, nepriklausomybės moratoriumas Gorbačiovui čia padėti, nu, tokių visokiausių mane, bet jausmas visą laik nuo pat kovo 11 iki sausio 13 buvo, kad, nu, ateis vis tiek kažkoks metas, kai nuteiks arba taip, ir net ne tai, kad palengvėjimas, bet toks kaip prieš egzaminą arba šuolį į kokį nors vandenį iš aukštai, kad nu viskas, dabar jau darom dėl to, kad jau jie mus dabar jau tvarkysiu. Nebuvo to, kad nu dabar tos valandos baisios, bet jos turbūt nuturėjo ateiti ko gero, kaip ir dabar tas jausmas kažkur horizonte išmėgščiantis. Man kažkaip nesidėliojo, kas bus po kiek laiko. Mane inspiravo tie sąjūdžius visi veiksmai. Aš ir sąjūdžių suvažiavime pabuvau 88-ais. Pirmos kalbos, pirmos trispalvės, emocija.
kurią aš mačiau iš daugybė žmonių, kur dabar mes karts nuo karto Vilniui matom didmiesčiuose, bet aš nematau savo gimtajam net miestelėje per kovo 11. Čia prieš metus du gal teko pravažiuoti netyčia per pačią kovo 11. Tai jeigu ne Merūnas Vitulskis, tai aikštė neaišku, kas būtų buvę, bet ko tikrai nebuvo trispalvių, faktiškai nebuvo trispalvių. Jeigu Vilnius žydi, ten Vitulskis žydi, bet nėra trispalvių per kovo 11, išskyrus oficialias. Wow, kažkas ne taip. O tais laikais, 88-ais, mes jau buvom pilna aikštė pririnkę. Tai reiškia, nu, va, tie įdomus dalykai. Ir aš nebandžiau galvot, kuo tai baigsis. Aš supratau, kad mes judam link to, kur turėtumėm tikrai nueiti. Link tiesos, link mažesnio melo ar jo link kažkokio atsiverimo. Bet būtent tom dienom, kai priejo, mes sausio jau 12 dieną, jau būdami viduj, studentų grupė, turėdami savo atsakomybės sektorių dabartiniuose trečiuosiuose rūmuose, turėjom poilsio pauzę, mes dar sykį permastėm, kas su kuom, ir mes galiausiai savo pasakėm, nebeleisim atsitikti 40-tiem, kaip be šūvio buvom atiduoti. Tai va, kaip ir kalbi, 19 metų, iš esmės jaunuoliai, dar net tiek daug matė, bet tas suvokimas, daugiau taip nebus. Bet mes užaugom sovietmetį, mes matėm ir tų faktiškai viduje juntamų netiesų kažkokių blogų dalykų. Ir mane tai vežė. Paskui mes ginčiamės, kartais sakydavom, durni buvom, tai nesupratom, dėl to ėjom. Aš visada metu kozirį, ne, mes visiškai supratom, ne visi 100%, nes kai kurie iš ryto daugiau kaip išėjo, taip nebegrįžo. Kartais geriau už nesuprasti iš esu, bet dabar, kai viską žinai, kiek yra praeita ir karinė karjera ir visa kita, tada jie atsitraukė, sustojo, nepuolė, bet kiek parlamentas apskritai būtų atsilaikęs prieš tą desantinį jų galę? Tai. Čia būtų valandos, dienos? Aš manau, būtų kautynės vykusios iki ankstyvo ryto. Nes apie antrą valandą jau ta grėsmė buvo reali, ten pagal tai, kas vyko mieste, kiek buvo jau priartėta ir prie parlamento, žvalgybinės jų grupės, bet keletą valandų būtų, kol pravalė visą tą pastatą. Jis daug užkabarių turi, daug aukštų. Tai bet dar buvo, aikštėje žmonės buvo, tai kaip jie turbūt ten su... Barikadųgi nebuvo dar, tą naktį nieko ten nebuvo faktiškai. Jo. Priešas būtų praėjęs, ten to buvo tikimasi, netgi buvo naktį duota komanda miniai atsitraukti. Mes išgirdom 200 metrų, nesakom, tiek aikštėj metrų nėra. Paskui, kaip ir išaiškėjo, 20 metrų buvo prašoma atsitraukti minios ir jie atsisakė tai daryti, nes nebuvo paaiškinta, kas prie ko. Paskui suvedėm galus, nes ir mes išsigandom tokios komandos vidui būdami, kodėl minė turi atsitraukti. Kad molotovo kokteilius galima būtų, mes dar prieš įsiveržiant į patalpas priešininkui, nes nebeturėta iliuzijų iš vyresnės kartos, kad nu, minė atlaikys, minė gali tik pristabdyti ir panašiai. Tai tie veiksmai kėlė erzelį, bet mes neplanavom nieko kito daryti gintis. Ir tas, kiek atsilaikysim, taip ir sakėm, kiek reikės tiek, palaipsniui trauksimės, buvom jau paruošę savo manevravimo vidui planus, kiek tai leido, ir turėjom planą. Trečiai rūmai, tai 7-8 aukštai, ten tas jau bokštas, laiptinė, su barikadomis, su atsitraukinėti viską, paskui save deginti, ir paskui, jeigu pavyks, arba nušoliuot, o ten laiptinė struktūra, kas du aukštus maždaug, tai reiškia po gerą 10 metrų šuoliais, arba ten prieš gaisriniais tais šlangom, kaip sakydavom, bandyti nusileisti, ir jeigu pavyks, suteikinėt pagalbą žmonėm apačioje, o vėliau jau burtis ten, kur buvo nurodyta, vyresnės kartos vyrų. Tai kova tęs toliau kitais būdais. O ta tolimesnė kova ir atsitraukimo planas ir kažkaip, nu, prisimename pokario rezistenciją, ten miškai, kaimai, iki 53 metų tiekiai prieglapsti. Ar tuo metu jau miškai būtų buvę tinkami, ar visgi ne? Ir kaip šiais laikais atrodo miškai jau gerokai praretinti, dronai, apskritai partizaninis karas Lietuvos sąlygomis turi kažkokią tą perspektyvą, jeigu ką ar ne? Tuo metu drąsiai būtų buvę išnaudojami ir aš mačiau, kaip tam buvo ruošiamasi jau per pučą.
Taip likimas lėmė, kad per studentiškas atostogas mus ir iš parlamento ten vadai paleido, važiuokit į praktikas ir pučas ištiko mane būnant savo gimtuosiuose kraštuose ir iš parlamento buvo duota komanda, susiraskit vietinius ir jau ten kaip jau išeis, ten prie jų jungitės. Ir aš su žemiečių pagalba radau tuos mūsų ten vietinius kad padalinius ir mačiau tą rytmetį po to, kai jau pučia žlugo. Kaip vyrai nusivylė ten buvo, tai aš jau po visko, po nakties tos, kaip jie sušaudė viską, kas ten buvo nenaudinga, visokios senų traktorių durelės, durys ten, iš nevilties, kad negalėjo susikaut, kad ir kaip tai kvailai skambėtų, bet jie buvo pasiruošę, jau buvo ginklų, buvo ir būtent kaimiškų vietoviai. Net ne mieste, ne Raseiniuose, mes vykom į atsarginės vietas už, tai yra miškingose vietovėse, ir tam buvo ruošiamas. Kas iš to būtų išėję, tai būtų panašiai kaip ir pokarį būtų buvę daug praėję laiko, kol būtų susistygavę ir galėję kažkiek atsilaikyti. Dabar žiūrint, jo, miškai retinami, viensėdžiai dingsta, senoji karta miršta, persikėlė į miestus, jaunimas nebe, stambus ūkininkai. Elementarus dalykas logistinis, mityba, iš kur gaut maisto, išsilaikyti. Kastis į žemę vis dar yra prasmės. Čečienai tą įrodė per ypatingai antrąjį karą, ten vienam siužete, ten niekaip negalėjo sumedžioti vieno padalinio rusai, ką jie bedarė. Jie matė net miško kvadratą, kur dingsta tas padalinys. Niekaip negalėjo rasti. O jie pasirodė, 3 metrai po žemę turėjo bunkerį. Tai reikėjo jį įsirengti, sugebėti. Jokią įrangą neaptiko. Kol netyčia tiesiog atsidarė liukas ir prieš rūkančius kareivėlius. Ir va, taip išsidavė, netyčia, nebuvo ten technologiškai, kai kas pagalvot. Tai reiškia, tai manoma dar žemė saugo, bet techniškai reikia tam ruoštis. Tai visada mes prisimindavom jau, kad Britai tą padarė nacių laukdami. Bet valstybės mastu, o mes per 30 metų tik lyg tai šnekėjom apie didvyrius partizanus, bet jų patirčių niekaip nepervedėm į naują epochą, o net britų bunkeriai, mūsų bunkeriai, tai vis dar galėtų būti naudingi specialios grupės, specialus sandėliai, ginkluoti. Vis dar galėtumėm įkrėsti kailį, bet tam reikia specialiai ruoštis. O jeigu pažiūrėtumėm į priešą, tada ir dabar, tai tada toksai, sakyčiau, buvo savo žemiausiam taške sutrikęs, liktai griūvančios valstybės paskutiniai gynėjai, kurie bėgs pas mamą atsiradus progai. Ir dabar, tebe griūvanti, jau naujoji tokioji metastazės formai turbūt yra, bet visgi, kada jie buvo pavojingesni mums? Apskritai, ne dėl to, kas dabar atsitiko, bet pagal savo raidą valstybės vadinamosios imperijos. Aš bijau, kad mes nuvertinam jų mentalitetą. Nuo kada jį tokį skaičiuot, aš pusiau juokais, pusiau rimtai sakau, nuo mongolų totorių okupacijos ir jiem primesto jau ten per kelis šimtmečius to mentaliteto, vergo mentaliteto, paklusimo mentaliteto ir žiaurumo, kurį jie per to šimtmečius išsiugdė. Mes matėm Tbilisyje, kastuvėliais, kaip buvo demonstracijos numalšintos sukapojant. Aš turėjau žemiečius, kurie tarnavo tuo metu desantinėse pajėgose ir buvo mesti tą mėsmalę ir jie paskui pasakojo savo tą jausmą. Tai kaip tai dabar aš turiu su kastuvėliu eit prieš civilius? Ir paskui mes turėjom mūsų pačių patirtis. Čia ir Latvijai, Estijai, pas mus ypatingai, ir ne savo tą prie bokšto, prie radio ir televizijos komiteto. Kadrai, kurie iki šiol dabar, jeigu aš juos parodau ypatingai svetimtaučiams, kada minim tas dienas, jie apstulpsta. Tai, kad mane tai vis dar veikia, nors buvau parlamente ir tuos kadrus mačiau, jie apstulpsta, kad taip gali būt daužomi, trankomi, sprogdinami, šaudomi su tankais, traiškomi žmonės. Taigi, priešo kareivis tada buvo žiaurus, jis dabar žiaurus. Yra demoralizacijos veiksnys, nusivylusių, yra šiek tiek su sąmoningų žmonių, tada ir dabar, visais laikais ta buvo masė, bet... Tai būčia nustebino, pribloškė, ar visgi čia buvo tiesiog patvirtino. Patvirtino tai, dėl ko niekaip mes negalėjom čia ir iki šiol
taip sunkiai lygti įtikinam kai kuriuos sluoksnius. Jie turi sąrašus. Pas mus buvo kaip mantra 91 sausį, kai tik prasideda tankai važiuoja komanda, kažkas sunaikina visus sąrašus. Na, gerai, saugumo procedūra. Paskui pradėjome įtart, kad kažkur slepia, kažkas kažkur nutekina tuos sąrašus, nes per dažnai jie išnyksta, nes iš naujo paskui vis darydavo. Priesaika, ar tu priėmė, ar ne, vėl sudaro, kai aprimsta ta mintis, ta situacija. Tai mes sakydavom, mes jau sąrašuose, mums bijot nebėra kur, nes tie sąrašai per dažnai dinginėdavo. Tai reiškia, kažkur esam. Partizanų atvejis, 40 okupacijos atvejis, jis surinko visus iki filatelistų, šaulių, karininkų, akademinės bendruomės. Jie pradėjo rinkti informaciją ne tada, kai atėjo. O... Būtent iš ankstinis pasirengimas. Per kolaborantus, per savo agentūrą, per ambasadas, ką jie susirinkdavo. Dabar iš viso lengva tai daryti. Per socialinius tinklus. Absoliučiai. Mm. Tik išeinam į eterį, mes, kas dirba, ten fiksuoja, byla užvesta, viskas tik kapsim ir papildom. Tai Buča tik patvirtino, kad tai daro, bent jau kažkuriom vietovėm, nežinau, kiek ten plačiai jie, bet ir tai efektyvu, nes sunaikina pačius va tuos bepročius, ar ne, kaip ir mes va, sausio dienom. Jo. Einam mums nemotais, jeigu santykis, logika, savisauga. Mes sakėm, ir dabar sako, mes kausimės. Neduos valstybė ginklo, kažką sumastysim. Mes kausimės, čia nebus nieko lengva. Ir jie daro sąrašus, ar ne? Tai mes pavojingi ir jie tam ruošiasi garantuotai ir su mumis čia. Na, bet mes irgi ruošimės, tai dabar apie tą leidinį norėjau pakalbėti, kuris, na, jisai galbūt nėra labai išsamus arba gal eklektiškas kažkiek, bet tarkime, pradėkime nuo daiktų sąrašo. Ten parašyta, turėkite grinųjų, geriau netgi smulkiais banknotais ir iki gesintuvo netgi. Kam tas gesintuvas, nežinau. Ir paskui patarimas iš Blue Yellow, kad turėkite plaukų džiovintuvą, kas pradžioje atrodo, nu kas čia dabar. Bet ten paaiškinama, kad visgi tai yra, jeigu tik elektros kur gauni, išsidžiovini drabužius, tenai batus ir sausuma ir šiluma visgi yra labai svarbi tokia privatinės, daugiau šilmos kaip ir nebėra iš kur gauti. Kaip atrodo pats tas leidinys, kiek čia teko prisidėti, ar nieko neteko prisidėti ir kiek jis atliepia tas ankstesnės nuostatas paties? Du dalykai. Pozityvas, kad tas leidinys išeina, nerimstant karui, apskritai jis dar išsiplėtoja, pasaulis visas eina į tam tikrą chaosą, ar ne, tai jis kaip ir papildo tai, kas buvo, tai gerai. Ir iš to gero, kad tiražą pagaliau didelį daro, ne tik apeliuoja į internetinę versiją, bet sako, turi pasiekti beveik milijoną namų ūkių. Ta jau darė švedai. Jie visus namų ūkius aprūpino po 14 metų. Ten ne iš karto, bet jie kažkuriais metais padarė kažkokią irgi atmintinę. Visus namų ūkius aprūpino. Atspausdant tavo neatsiuntyti. Būtent. Nes dalis žmonių nesidomi, praleidžia, kažko neįsiklauso ir panašiai. Tai čia vienas geresnių dalykų, kas sugalvota ir finansai skirti. Dėl to, ar prisidėjau ar ne, tai gavau liudijimų, kad rėmėsi štai ta krūvelė, prie kurios prisidėjau, prie tų leidinių ir atpažįstu kai kurias frazes, ar ten idėjas, ar išsireiškimus, kaip ir atpažįstu, tai duok die. Bet niekas nieko neklausė, net juodraščio nenumetė, kad na, užmes kąkį mažu dar kokia idėja. Ir kai jau gavau leidinuką, porą kartų trejetą net gerai peržiūrėjau žodis po žodžio. Taip, yra kai kur sakyčiau, kažkaip tai, ar tai skubotai per daug jį ruošia, ar panašiai. Bet jis gerai, kaip... Na gerai, pereikim per keletą žmonių, nes daug žiūrinčiųjų, kurie... Aš paskui apie tą psichologiją pakalbėsiu, kodėl apskritai čia mes prieiname iki tokių, nes nu, čia slengstis matyti yra tam tikras, kad tu apskritai kalbė apie tai, nes atrodo, nu, čia vis kažką pjarinasi, kažką čia biznis tumdo, čia mokymus daro, nes čia nieks netiki to. Gerai, užtikrinti, kad seniorai, jei reikia turėti pakankamai vaistų bent mėnesiui. Tai ką tai reiškia dabartiniam sąlygom? Tai ar tai reiškia, kad jeigu tu turi tėtį arba mamą vyresnio amžiaus, tu dabar turi jau jam pripirkti vaistų, kurių jis nesunaudos, nesuvartos, neišgers ir juos atnaujinti, ar kaip čia yra? Savo tėvams, kur galim patart, kad na,
neuždelskit atnaujint savo kitos partijos per šeimos gydytoją ar ne vaistų ten svarbiausių, tai tą galima būtų atkreipti. Aš žinau pagal savo mamą, kad jie atsargi, jie visada šiek tiek pasilieka nuo kiekvienos partijos, turi atsargą, bet jos skaičiavimas paprastas. Jeigu aš sirgsiu tuo momentu, negalėsiu prieiti prie šeimos gydytojo, vaistinė ten nedirbs ar dar kažkas, tai ji turi kažkiek. Tai patarimas tas dėl senjorų, kad jie juos paprotint arba globos namuose, kad būtų užtikrinta vaistų ta atsarga, yra kaip ir teisinga, nes prasidėjus bendram chaosui, tai specifinė prekė, medicina. Taip. Ir mūsų medicina, kad ir kaip ją po praeito savaitės pratybų mobilizacinių gyrė, kad bene jie visos medicinos įstaigos gavo pliusą, tai būnė ne aukščiausiai vertinimą, bet minusų negavo iš esmės, skirtingai nuo kitų institucijų, tai su atsargom yra problema, nes bus daug sužeistų, bus ir nučiuožę stogai, bus paprastos lygos, bus galbūt užkratai, bus dėl nešvaros lygos, daug medikamentų reikės. Tai čia viskas gerai, bet tas patarimas kontrastuoja su kitais. Pavyzdžiui, ten kalba apie maisto, turėkit trim parom. Tai va, apie tas tris paras dar nueisim, bet aš dar turiu klausimą keistą. Įsidėmėkite artimųjų telefonų numerius, taip pat susitikimų vietų adresus. Tai dabar kiek atsimeni telefono numerių, va taip sąžininkai, jeigu taip... Žmonos! Šitą aš galiu irgi išakuoti, kad irgi atsimenu. Jo. Bet va, jau vaikų aš tai neatsimenu. Arba reikėtų juos pasikartoti. Tai va, dukros... Verčiu mokytis, nes nesiniai telefono jau prirašymą asmeninį, tai verčiu save išmokti, reiškia, bet teisus. Mes tokioj dinamikoje gyvenam, kad jau tai ne 5-2-2-4-2, kaip buvo iš vaikysės, atsimenu savo... Kažkodėl tos vat, su pirštu matyti, kadangi motorika dirba, tu atsimeni savo 4-5-3-9-6-2, netgi 5-6 kursiokų atsimeni telefoną. Ja. O kai tas 8-tukas ar 3-7-0 kažkokie ten skaitė? Tai aš sakyčiau, tas įsidėmėt, patarimas būtų geras, bet nebijot užsirašyti, tebūnie. Kur tą raštelį laikyti, kaip jį rašyti? O iš ko skambinti tada, jeigu kas čia yra? Čia pamėtėjai telefoną, jau taksomatą? Čia greičiausiai mintis yra, kad vyresnė karta gali gyventi vienoje vietovėje, suaugę vaikai, kitoj, mūsų ten anūkai, krikšto vaikai, dar kažkas šeimos nariai gali būti darbovietėse, komandiruotėse. Reiškia, kaip gyvsidabriui surinkti savo šeimą, artimą tą komandą ir paskui jie pasirūpinti. Tai turėti kontaktus, juos įsidėmėti arba turėti kažkur pasižymėjus yra tikslinga, nes viena iš bėdų, kad dalis visuomenės, mes gyvenam iš atminties, kaip Tomaševskis sakydavo, kad jo tėvas ar kažkas ten negali kaime, kuriame nugyveno 90 metų, iki namų pareiti, jeigu nebus lenkiškai gatvės pavadinimo. Tai aš sakau, mes taip negyvenam, mes einam pagal atmintį, mes čia, jeigu užaugam, ne pagal adresą. Jo, ir nesidomim kai kuriom detalėm, tai kai kurie persikėlė į didmestį, nebūtinai žino visas gatvės, tai verta. Gerai, su telefonais, aišku, ir šiaip patarčiau atsiminti, nes gerai lavinti atmintį ir dauginti atmintį. Na, jo, ne su telefonu ir šiaip yra sveika kai kurios skaičius prisijaukinti. Dar vienas yra toks įdomesnis. Važinėkit su pilnu degalų baku ir papildykite, kai jis ištuštėja iki pusės, arba turėkit namie saugiai pasidėję 100 litrų. Ir dar netgi detalė parašyta, kad dizelį reikia atnaujinti kas 6 mėnesius, nes jisai ten tampa nelabai tinkamas naudoti. Tai įdomu, kiek žmonių Lietuvoje šitai pelgėsi. Vat jie pamato, kad pusė bako ir jau pilasi, arba 100 litrų užsikasę turi. Kursus, apie kuriuose yra viena iš paskaitų, pilietinio pasipriešinimo kursai ir viena iš paskaitų šeimos parengimas kariniai kriziai, jau stabiliai vedžiau nuo 19 metų. Pirmie bandymai paruoštukai ėjo nuo maždaug 16 metų ten privačiose grupėse. Tai kiekvienoje auditorijoje vis klausiu, kiek turi įprotį to degalų turėti bake, iki pusės ir daugiau, kiek turi įpročio turėti grinųjų pinigų, ten 100 eurų ir daugiau visą laiką. Tai sakyčiau, koks penktadalis pakelia rankas iš bet kokio dydžio auditorijos. Tai yra nedaug ir
turint omeny, kad karas vyksta ir daugybė jau patirčių dabar šviežių eina, žmonės nenori įsiklausyti. Tai va tai, ką girdėjau visai, ar šiandien skaitydamas internetinė erdvė, atsipalaidavę. Niekaip mes nenorim pripažinti, kad grėsmė yra virš mūsų, šalia mūsų, jau viena koja mūsų teritorijai. Mes nenorim pripažinti, kad dingus elektrai bus problema su degalinėm, su atsiskaitimais, su vandeniu ir tam pasiruošt verta. Ir pusę bako turėjimas, tai reiškia, aš galiu pusiau idealiom aplinkybėm per visą Lietuvą pervažiuoti. Jeigu reikia evakuotis greitai, aš turiu galimybę pasitraukti mažų mažiausiai per du trečdalius Lietuvos. Jo, kalbam ne tik apie blogiausią scenarių karą, nes čia apie krizės, ne? Va, praėjusią vasarą buvo išbandymas, kai čia visi siuto, kad nėra elektros jau dvi savaitės, kaip čia taip atsitiko greičiau, o gyvena kur nors tikrai nušaliai, ten iki jų kabelis atvestas ir jisai nukirstas, arba ten negali net iš mano į namą įeiti, nes jis yra su elektra veikiantis ir jisai užsirakina. Tai tų reikalų čia daugiausia, aš manau, ir tas būt pasiruošimas. Mes nekalbam čia apie tą tokį kraštutinį scenarijų, ar ne? Kalbam apie viską, kas gali atsitikti, kada mes tapę tokie minkšti, pukuoti ir viską turintis su telefonu, kad dabar nufilmuosi, atsiskaitysi, įrašysi, prisiminsi, susitiksi. O jo nėra ir tu staiga pats su savima, ne? Ir su savo pasirinkimu. Būtent, tai aš sakyčiau, gerai tos technologijos, viskas šaunu, bet pasaulis parodė, kad jis nestabilus, jis linkęs pakrypti į chaosą, o chaose tada prasidės problemos va, su energetika, nes mes nuo elektros dabar priklausome, absoliučiai viskas. Bet kuris telefoninė ryšio operatorius sako, jeigu retransliaciniai bokštai išbaigė savo atsarginių generatorių ten atsargas, ten porai valandų ar kiek jie turi, upsai dar kažkas ten veikia, sako, viskas, nebus ir internetas. Dar galingesnės, išmanesnės, efektyvesnės. Daikin Emura. Čia susitinka tyla ir oro kokybė.